Austrijoje buvo TSRS kariuomenė. Austrija buvo okupuota Tarybų Sąjungos kariuomenė. Bet pagal susitarimą buvo nuspręsta, kad austrai bus neutralūs ir Tarybų Sąjungos kariuomenė iš ten išeina. Kodėl būtinai turi užpulti kažkas, jeigu Lietuva yra nepriklausoma ir neutrali šalis, kuri nesukelia grėsmės niekam. Tai kas tada turi mus užpulti? Broliai Latviai neužpuls turbūt. Nors su broliais Latviais, kiek jūros šelfą mes 15 metų nesugebėjom susitvarkyti. Kiek metų nesusitvarkėm su broliais Latviais? Nu bet gerai, ginklu mus neužpuolė ir galbūt mes brolių Latvių nepulsime. Toliau tada, kas mus gali užpulti? Švedai atplauks. Nu švedam liktai mes nereikalingi. Lenkai norės pasiimti Vilniaus kraštą, nes jisai, jeigu ne Stalino suokalbis su Hitleriu, tai Lenkai būtų turėję Vilniaus kraštą. Lenkai mūsų užims. Užtat reikia būti kažkokioj kariniai sąjungoje, kad Lenkai neužpultų, nes mes prieš Lenkiją neatsilaikysime. Tada Rusija mūsų užpuls. Kodėl Rusija turi mus norėti užpulti? Todėl, kad tiesiog jie taip panorėjo. Rusai tokie bepročiai, kad savo dujotekio vamzdį Baltijos jūrai susprogdino. 3 vamzdžius susprogdino, 4 neišėjo. Bet jie yra tiek bepročiai, kad, tiesiog senasis Landsbergis, kad jie net ne žmonės, jie žmogėdros. Bet čia kita tema. Žmogėdros tai reiškia dehumanizuoti. Ir jeigu mes žmogėdras naikinsime, žudysime, tai mes gerą darbą darysime, nes jie ne žmonės. Tai aš sugrįžtu atgal prie minties, kad jie yra tokie bepročiai, kad jie gali daryti tai, kas jiem visai neapsimoka, užtat jie užpuls Lietuvą. Čia yra tokia mintis. Vakar kažkaip paėmiau ir pagalvojau. Kataras, 300 000 gyventojų. 1,5 milijono atvažiavę jiems dirba. Jie maždaug 20% Lietuvos teritorijos užimtų. Plaukioja piniguose. Šone Saudo Arabija, kuri nedemokratinė šalis. Ir kažkaip Kataro, to turtuolio, nieks neužima ir neužpuola. Kuveitas šone. Kuveitas su Kataru lyginant, labai didelė šalis. Bet jau naftos ten yra tiek, kad neduok dieve. Gerai, Sirijos prezidentas, tas, ten tam regione, diktatoriai tokie ir yra. Paėmė jisai Kuveitas, traktavo, kad yra jų teritorija ir užtat užpuolė. Gerai, amerikonai juos apgynė, Kuveitas neutralus. Ir nieks. Tai bet dabar išmintie, iš požiūrio, kad Lietuva vis tiek privalo kas nors užpulti, tai užtat tada mus turi kažkas ginti. O kas mus gins? Mus gins šalis, kurios nesilaiko savo žodžio. Jos gins Lietuvą, nes dabar tai pasakė. Aš tada priminsiu, Vokietijos kanclerė tiesiu tekstu pasakė. Jų parašas po Minsko susitarimais buvo ne dėl to, kad jie norėjo įvykdyti arba ketino įvykdyti tuos susitarimus. Buvo tam, kad apgauti. Prancūzijos prezidentas pasakė tą patį. Mūsų parašas buvo apgavystė. Mes neketinome vykdyti savo pasižadėjimų. O dabar šaunus lietuvaičiai sako, va pasirašėm ir su Lietuva taip nepasielgs. Aš tada dar pabaigai. Antrasis pasaulinis karas, kaip prasidėjo? Jis prasidėjo nuo to, kaip Lenkija išdavė. Lenkija buvo išduota savo sąjungininkės Prancūzijos ir Anglijos. Bet Prancūzija pirmoje vietoje, nes pagal sutartį, pasirašytą sutartį. Jeigu Hitleris puola Lenkiją, su didelė kariuomenė Prancūzija eina į Vokietijos pusę ir
Lenkai buvo nusiteikę tokiu atveju per 2 savaitės užimti Berlyną. Užtat jie jautėsi labai tvarkingai ir stipriai. Jie nebijojo Hitlerio. O kas Lenkus išdavė? Prancūzai išdavė. Bet dabar prancūzai ir Lenkai, ir vokiečiai gins Lietuvą iki paskutinio lietuvio, kaip dabar gina Ukrainą. Išskersti Ukrainos žmonės nėra pavyzdys Lietuvai. Tai aš esu už neutralitetą, nes neutralumas šitoj vietoj aukso vertės yra.